Labas vakaras. Sekmadienį prasideda Seimo sesija. Po daugiau nei pusės metų prezidento rinkimai, maždaug po metų Seimo rinkimai, tai aistros politinėme gyvenime išties verda, nekalbant jau apie tai, kad Seime laukia labai daug sunkių sprendimų, kaip mokesčių reforma, ne, civilinė sąjunga, biudžetas kitų metų. Taigi kalbame su premjere Ingrida Šimonyte. Labas vakaras. Sveiki. Premjere, pradėkime iš tikrųjų nuo beveik turbūt visą Lietuvą sujaudinusios mažos mergaitės istorijos. Su laiminga pabaiga, galima sakyti, vakar vakare paskelbta, kad neleistinai tėvo per prievartą į Rusiją, Kaliningrado sritį išvežta mergaitė, sėkmingai kirto Lietuvos sieną, grįžo su mama. Mūsų institucijos dėkoja pareigūnams. Jūsų žiniomis, kokia buvo įvykių eiga ir kas iš tikrųjų nulėmė istorijos sėkmę? Tai aš pirmiausia norėčiau padėkoti. Ir pirmiausia padėkosiu mamai už didžiulę kantrybę, kurios tikrai tokiomis aplinkybėmis, na, suprantu, kad reikia tiesiog nežmoniškos. Ir kad ne tik pakako kantrybės, bet ir išminties pasitikėti institucijomis ir pasitikėti, kad institucijos daro viską, kad mergaitė būtų sugražinta. Tada, žinoma, padėkosiu institucijom, kurios žino, kurios prisidėjo prie šito proceso ir kaip, bet didelių detalių atskleisti aš negaliu ir nenoriu. Ir pasakysiu, kodėl taip yra. Taip yra todėl, kad, tiesą sakant, tai yra tokie procesai, kur manęs nekartą klausė, kol mergaitė dar buvo Rusijoje ir buvo kartais jau tokie ir vertinimai iš anksto, kad jau viskas prarasta, nieko nebus, jau jūs susitaikykit, jūs pripažinkit ir taip toliau ir panašiai. Aš tada sakiau ir dabar pasakysiu, kad tokiais atvejais, na, daug kalbėjimo gali smarkiai pakenkti pačiam procesui. Ir aš nenoriu komentuoti, negaliu komentuoti šito įvykio detalių, labai džiaugiuosi, kad viskas gerai pasibaigė ir manau, kad tai yra svarbiausia. Tai dėl to ir kyla klausimas, nes su Rusija Lietuva kaip ir nepalaiko, na, aukšto lygio diplomatinių santykių, kokiame diplomatinėme lygyje apskritai vyko tas sprendimas, nes net ir techninio lygio santykiai nevyksta dažnu atveju, nes dėl kitų, tarkim, išdavimo, dėl kalinių ir taip toliau, jeigu mergaitė turėjo Rusijos pasą, tai dėl to turbūt analitikų dalis ir svarstė, kad tai yra sunkus procesas, taip švelniai pasakius. Tai nėra lengvas procesas, daugybę kartų sunkesnis, negu kad žmogui pabėgus į kokią nors Europos Sąjungos šalį ar kitą šalį, kur Interpolo galimybės yra ir bendradarbiavimo galimybės yra kitos. Ir taip visada buvo, nes kliūčių net ir tada, kai santykiai buvo intensyvesni, bent jau tarp instituciniai, net ir tada, kaip mes puikiai žinom iš savo istorijos, Rusijos institucijom atsirasdavo įvairiausių. Tai pienas sugiždavo, tai dar ten kažkas atsitikdavo, tai man atrodo, mes tą patirtį turime. Tai už tai šiuo atveju aš tiesiog nenorėčiau leistis į didelės detales. Labai džiaugiuosi, kad pavyko susigražinti mergaitę, kad ji yra saugi su mama ir norėčiau čia savo komentarus ir pabaigti. Ir dar kartą padėkodama visiems prisidėjus. Taip, dar sukelti paliekate dar daugiau turbūt klausimų, bet aš suprantu, kad jūs jų mums dabar nepateiksite, tai pabandysime kaip žurnalistai sužinoti šiek tiek daugiau apie istoriją, nes iš tikrųjų istorija neįlinė, sėkminga ir tuo pačiu, na, įeisianti į istoriją kaip vienas sėkmingų atvejų, kaip iš Rusijos buvo parsigabentas žmogus, nes kaip ir mes ir aptarėm, kad tai nėra dažnai, ir dažnu atveju tai yra labiau išimtis negu taisyklė šiuo atveju su Rusija. Taip, bet mūsų institucijos kažkodėl labai tyli ir nenori sakyti, kaip tai pavyko. Todėl, kad tokiais atvejais dar lemia žmonės. Tokiais atvejais lemia ir žmonės, ir kompetencija, kartais reakcijos greitis, įvairūs dalykai lemia, bet didelis kalbėjimas apie kažkokius užkulisius kartais galbūt gali sudaryti tokią situaciją, kad esant reikalui, tos sėkmės bus daug sunkiau pakartoti. O tarkim, Lietuva sieks tėvo ekstradicijos, kuris paaiškėjo turi Rusijos pasą? Na, kaip žinia, paprastai valstybė savo piliečių neišduoda ir čia turbūt yra didesnis klausimas, kokiu būdu Lietuvos pilietis, turėdamas kitos valstybės pasą, nepranešė Lietuvai apie tai, kad turi kitos valstybės pasą ir kokios yra šito pasekmės. Supratau. Grįžkime prie Seimo sesijos ir mokestinių aktualijų. Vienas iš svarbiausių šios sesijos darbų yra šį rudenį kalbėti ir nuspręsti dėl mokesčių reformos. Jūs valdantieji bendrai nusprendė, kad imti dalimis, ne iš karto viską, nes yra per daug diskusijų ir nuspręsti ir priimti tam tikrais segmentais. Ar kaip jūs manote, ar tokiu atveju pavyks priimti mokesčių reformą? Vėlgi, aš nenorėčiau užbėgti įvykiams už akių, nes jeigu nebus noro susitarti, tai turbūt susitarti
yra sunku tokiu atveju, bet aš vis dėlto manau, kad verta investuoti laiko į diskusijas. Būtų geriau, žinoma, kad tos diskusijos būtų maksimaliai plačios, kad kitos frakcijos Seime, ypatingai tos, kurios pretenduoja kada nors būti vyriausybėje, na, ir kurios tikrai nemažai kalbėjo apie mokesčius, tarkim, rinkiminėje kampanijoje ir yra dariusios tam tikrų sprendimų ir anksčiau, kad jos taip pat ir savo atsakomybę šituose sprendimuose matytų ir teiktų ne tik tuos siūlymus, kurie viską atsuka atgal ir viską dar labiau kažkaip mažina, bet vis dėlto galvotų apie tai, kad Lietuvos perskirstimo situacija ir mokesčių sistemos net situacija yra, na, ne tokia, kokia jį turėtų būti. Valstybėje, kuri 33 metus, per 33 metus padarė didžiulę pažangą, kad tos lengvatos, kurios kažkada istoriškai susikratė, kuriant mokesčių sistemą, dabar turi tikrai gerokai mažiau pagrindo, ypatingai, kai žmonių pareikalavimas viešosiom paslaugom ir jų kokybė yra gerokai didesnis. Ir tas teisingumo klausimas pasidaro pakankamai aštrus ir aš nedramatizuočiau taip, kaip kartais viešumoje yra linkstama dramatizuoti, kad čia jau yra kažkokia pasaulio pradžia ar pasaulio pabaiga. Manau, kad gerai, kad ta diskusija vyksta, gerai, kad jį vyks Seime ir aš tikiuosi išminties. Ir jeigu netgi kažkurios detalės kažkam nepatinka, tai man atrodo, kas yra labai aišku, labai aiški yra kryptis. Ta prasme, problemos, kurias turime išspręsti, kurios tiesą sakant yra mums įvardintos daugybę kartų tarptautinių institucijų. Kartais mokesčių reforma yra kritikuojama, tarkim, dėl to, kad čia kažkas ne taip sugalvota ar ne tą sugalvojo finansų ministerija, bet reikėtų sugrįžti prie to, kad labai didelė dalis pokyčių remiasi ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos rekomendacijomis. Tai yra jų atlikta analizė dėl mūsų mokesčių sistemos ir pateiktais pastebėjimais. Mes turbūt negalim tos organizacijos apkaltinti nekompetenciją. Tai ir kažkokiu šališkumu ar kažkokiu noru kažkieno interesus atstovauti mokesčių reformoje. Tai man atrodo, kad ta diskusija tikrai gali tęstis, kokiais etapais pavyks išeiti į sprendimus pamatysim, bet aš esu kantri tuo klausimu. Bet tarkime, individualios veiklos apmokestinimas, jūsų koalicijos partneriai akivaizdžiai prieštarauja didinimui ir tai yra vienas iš kertinių mokesčių reformos elementų, kaip jūs sakote, ir pagal EBPO arba pagal kitas rekomendacijas. Tokiu atveju, kiek girdžiu iš jūsų, jūs tarsi tikitės opozicijos paramos ir solidarumo palaikant jūsų mokesčių reformą. Bet kiek tai yra realu ir apskritai, gal tai net gali būti koalicijos klausimas, koalicijos išlikimo klausimas, tarkime, mokesčių reformą. Žiūrėkit, tai ko aš nenorėčiau, aš tikrai nenorėčiau, kad reikėtų finansų ministrė ir man ieškoti opozicijoje balsų, kad mokesčių reforma būtų apskritai priimta. Nes tokiu atveju išties galima kelti klausimą dėl koalicijos. Dėl gyventojų pajamų mokesčio, ne tik dėl šito elemento, yra, tarkim, įvairus požiūris į vadinamą į progresyvumą, yra kas jau tą progresyvumą ir padalino, kai kurie kiti įstatymų iniciatyvos teisę turintys politikai. Tai man atrodo, kad tiesiog gyventojų pajamų mokesčio įstatymas bus tas, dėl kurio diskusijos užtruks ilgiau, bet tikrai nebus taip, kad aš prašyčiau opozicijos palaikyti dabartinius vyriausybės projektus. Diskutuosim, kiek reikės, tiesiog manau, kad opozicija, ypatingai ta opozicija, kuri pretenduoja į valdžią, na, ji net jeigu dabar ir nepalaikys todėl, kad kitų metų rudenį yra rinkimai, manau, kad ten pakankamai yra žmonių, kurie supranta, kad tie pakeitimai, jie vis tiek bus priimti. Jūs sako, diskutuosime, kiek reikės, bet aš ką girdžiu iš jūsų koalicijos partnerių, jie tiesiog fundamentaliai nesutinka su didesniu individualia veikla užsiimančių asmenų apmokestinimu. Na, galima nesutikti fundamentaliai, bet argumentų kol kas dar nebuvo. Tai mes iš tų pasiūlymų, kurie yra įregistruoti dabar į projektą, fundamentalių pasiūlymų tenai nėra. Yra iš opozicijos fundamentalių pasiūlymų nieko nekeisti, iš koalicijos partnerių fundamentalių pasiūlymų nėra. Dėl to aš manau, kad diskusija gali tęstis. Kaip matote, kas laukia nekilnojamo turto mokesčio, nes tai yra, na, visuomenėje labai diskutuojama tema ir labai aktuali tema, ji yra įtraukta ir Lietuvos įsipareigojimus dėl galimų papildomų labai nemažų finansavimų. Kaip manote, kuo baigsis diskusija dėl nekilnojamo turto mokesčio? Vėlgi, rekomendacija plėsti nekilnojamo turto apmokestinimą turbūt
Lietuva yra teikiama tiek, kiek mudvi tarpusavį šnekamės ekonomikos temomis. Taip, bet aš dirbu nepilnus 20 metų, jūs turbūt visą nepriklausomybės istoriją. Ne visą nepriklausomybės istoriją. Bet jūs irgi nepriėmėt, kiek kokiose pozicijose buvote? Nu, matot, aš negalėjau priimti. Joks ministras arba joks premjeras negali priimti. Beje, buvo priimtas, mano nuomonė, nevykęs įstatymas, kurį dabar reikia keisti dėl to, kad jis yra nevykęs. Tas vadinamasis prabangos mokestis 2011 metais per krizę, kada buvo suplakta į vieną krūvą ten enturto vienetų, jie apmokestinti ir pajamos įskaitytos į valstybės biudžetą, nes tiesiog kitaip negalima to padaryti. Ir tai buvo paneigta pati nekilnojamo turto mokesčio esmė. Ir nuo to laiko buvo daug diskusijų ir manau, kad tas projektas, kuris dabar yra pateiktas, yra tikrai neblogas projektas. Ta prasme, kad jis nėra Vilniaus mokesčio projektas ar Kauno mokesčio ar ten Neringos mokesčio projektas, bet tai yra klasikinis municipalinis mokestis, kuris atspindi tą logiką, kad savivaldybė finansuoja infrastruktūrą reikalingą turtui, taip keldama turto vertę, na ir turto savininkas prie to prisideda, kas žemės atveju vyksta 30 metų, turbūt Lietuvos nepriklausomos, ne? Tai matyčiau čia ir didesnį interesą, matyčiau čia interesą taip pat ir savivaldos, kuri daug kalba apie savo finansinį savarankiškumą, apie savo galimybes turėti savarankiškus pajamų šaltinius ir taip toliau ir panašiai. Ir kadangi tikrai merų daug partijų turi daugiau negu Tėvynė sąjunga, tai matyčiau truputėlį galbūt kitos kokybės diskusiją nekilnojamo turto mokesčio klausimą. Na, jeigu jūs kalbate apie socialdemokratus, tai jie turbūt už mokesčių didinimus tarsi visiems nepritars ir jie greičiau ir yra pasisakę šiuo atveju. Na, žiūrėkit, aš nežinau, kodėl jūs kalbate apie mokesčių didinimą visiems. Na, jeigu tu mokėjai nulį ir mokėsi 10 eurų, tai nes, mokesčių didinimas. Nes tiesą sakant, projektas tikrai nenustato mokesčio mokėjimo visiems, taip, kadangi taip, mediana yra pakankamai aukšta ir tas lenkstis, nuo kurio prasideda turto prievolė, tai yra irgi pakankamai aukšta. Juoba, kad žmonėm, kurie turi mažesnės pajamas, tarkim pensininkam ir kitiem yra numatyta mokesčio atidėjimas. Įmo galimybę iki turto paveldėjimo arba iki turto pardavimo ir taip toliau ir panašiai. Tai nereikėtų čia sutirštinti tų spalvų, taip ir nereikėtų. Ne, bet jis visuotinis, jis visuotinis, jis ta prasme labiau visuotinis negu dabartinis, kuris yra toks buržujų mokestis, visą laiką ginčiantis, kur yra buržujus. Ir pagal to mokesčio logiką situacija susiklostė paradoksali, kad turtui brangstant slenkstis, nuo kurio mokestis mokamas mažėjo. Tai taip neturėtų būti, todėl kad paprastai būna atvirkščiai, paprastai tos vertės yra indeksuojamos pagal turto vertės kilimą, o taip yra todėl, kad tu visada ginčijasi dėl tos va, tokios, nu, iš lempos nukabintos ribos, ties kurie jau galėtų pradėti mokėti mokestis. Taip, turtuolio mokestis. Kaip jūs ir sakėte, yra pasiūlymų jau įvairių Seime ir jų pribirės, turbūt dar tik prasidėjus sesijai, neabejotinai, bent jau taip tradiciškai būna, bet yra jau keletas ir prezidento pasiūlymų. Prezidentas inicijuoja pasiūlymą taikyti papildomą neapmokestinamai pajamų dydį žmonėms auginantiems vaikus, nustatant, kad 87 eurų už vaiką būtų. Tas papildomas neapmokestinamas pajamų dydis, išvertus į paprastą kalbą, reiškia, kad tokia dalis pinigų nebūtų gaunamų kaip atlyginimas, nebūtų apmokestinama jokiais mokesčiais. Į rankas ekonomistai skaičiuoja, kad būtų apie 17 eurų vaikui. Bet jau girdžiu, kad jėtis dėl to bus laužamos smarkiai. Kokia jūsų nuomonė dėl šio pasiūlymo? Mano nuomonė yra tokia, kad Lietuva taikė šią sistemą iki 2018 metų pabaigos. Ir tada šita sistema buvo pakeista universaliais vaiko pinigais, motyvuojant kuo? Motyvuojant tuo, kad papildomų neapmokestinamų pajamų dydžių negali pasinaudoti žmonės, kurie negauna pajamų, žmonės, kurie gauna per mažas pajamas, todėl kad papildomas neapmokestinamas dydis tuo metu už vaiką buvo ne 80 keli eurai, o gerokai didesni. Mes kalbėjome apie 100 eurų, kurie buvo taikomi tuo metu. Man atrodo, 200 buvo turbūt paskutinis dydis. Tai aš taip spėčiau, kadangi paskutie 200 pavirto 30 eurų vaiko pinigų. Tiesiog perskaičiavus 15% tarifą. Taip. Tai man atrodo, kad aš prisimenu pakankamai tiksliai. Tai ta tvarka buvo taikoma, ji buvo kritikuojama kaip diskriminuojanti vaikus iš tų šeimų, kurios tiesiog negali juo pasinaudoti, dėl to sistema buvo pakeista universaliais vaiko pinigais. Dabar kas atsitiko? Dabar tada, kai mes pakeitėm vieną sistemą, kitą sistemą, kaip neva teisingesnė, tada kažkas ateina ir sako, tai dar gražinkim ir tą seną sistemą ant viršaus. Kodėl? Todėl, kad vaiko pinigai nepakankamai greitai auga, todėl, kad norėtųsi didesnių vaiko pinigų. Mes turim tą patį biudžetą, nesvarbu, išlaidų pusiai ar pajamų pusiai. Jeigu valstybė galėtų indeksuoti vaiko pinigus sparčiau, ji tą ir darytų. Ir tikrai nereiktų sukurti dar papildomos mokesčių sistemos, kuri buvo panaikinta,
tam, kad už vaiką padidinti vaiko pinigų 17. O koks planas yra daryti, ką nuo naujų metų su vaiko pinigai? Bus indeksuojami vaiko pinigai, taip kaip numato indeksavimo įstatymas bazinių dydžių. Prezidentas taip pat siūlo leisti dalį sukauptų pinigų pasimti iš privačių pensijų fondų. Pensijų fondai tai irgi yra toks labai audrinantis visuomenė klausimas ir yra visuomenės spaudimas ir noras bent jau dalies dalyvių spręsti, keisti kažką, kad būtų patrauklesnė, nes yra sakančių, kad na, jie nepatrauklus dėl tam tikrų momentų, dėl anuitetų dydžio, dėl neišsiemimo galimybių ir taip toliau. Seime šitas klausimas kabo, laukime konstitucinio teismo išaiškinimo. Ką jūs pati galvojate apie galimybę, tarkime, numatyti tam tikrus dalykus, išsimti dalį pajamų ar kažką atlaisvinti pagal na, pageidavimą tam tikrų dalyvių. Žiūrėkit, aš matau, ką šitose diskusijose. Pirmiausia, tos diskusijos labai suintensyvėja priklausomai nuo to, kokie metai būna finansų rinkose. Tada, kada mes turime finansų rinkose labai blogus metus, taip kaip buvo 2009, šių metų pradžia buvo ne kažkokio dailumo. Žinoma, tada na, žmonės tiesiog pasižiūri į tą momentinį rezultatą, visiškai ignoruoja, kas buvo iki to, visiškai ignoruoja, kas bus po to ir tada tas klausimas iškyla labai dideliu aštrumu. Iškyla jis taip pat ir dėl to vadinamo automatinio įtraukimo, dėl kurio buvo nuspręsta darant reformą, nors kai matome, kiek žmonių atsisako būti įtraukti, nu, tai manome, kad tikrai daugelis racionaliai, neracionaliai, bet kažkaip įsivertina tą savo dalyvavimą antrojoje pakopoje. Tai tiesą sakant, ar negalima nieko keisti, turbūt, kad galima kažką keisti, bet prieš tai, kol vyriausybė suformuluos bet kokius siūlymus, kuriuos siūlys svarstyti Seimui, mes vis dėlto norėtumėm sulaukti konstitucinio teismo išaiškinimą. Nes konstitucinio teismo išaiškinimas, tiesą sakant, gali pakreipti antrosios pakopos likimą labai įvairiom linkmėm ir galbūt gali būti taip, kad tų visų kažkokių atskirų pakeitimų iš vis nereikės, nes reikės svarstyti visai kitus klausimus. Kaip antai tik trečia pakopa arba pavyzdžiui palikti. O ką jūs apskritai galvotumėte, ar Lietuvos socialinio draudimo sistemoje, tarkim, tik trečios pakopos palikimas turi racijos? Žiūrėkit, aš manau, kad visada galima kliautis, kad žmonės yra racionalūs ir jie pagalvos apie savo ateitį, atsidės savo pajamų šiandien, bet, nu, tada tą galvojimą mes galime nuvinioti turbūt iki sodros. Atsirastų kraštutinių libertarų, kurie pasakytų, kad ir sodros įmokų nereikia, nes nu, žmogus pats savo atsidės tą patį procentą pajamų ir jisai pats pasirūpins savo ateitimi ir dar kaip nors labai protingai investuos. Bet na, gyvenimas to nepatvirtina ir socialinio draudimo sistema yra sukurta ne šiaip sau tam, kad žmogui senatvė neteitų netikėtai ir nepaaiškėtų, kad staiga be pajamų yra gana sudėtinga išgyventi. Tai aš manau, kad tas trijų pakopų schema, kurią turėjome, ji yra dabar daugiau mažiau subalansuota. Buvo daug diskusijų tuomet, kai buvo finansuojama antra pakopa iš sodros tarifo, nes tada buvo ir mažinimas būsimos pensijos ir na, žmonėm tai atrodė neteisinga ir atrodė, kad nieko nekainuoja ir kūrė tam tikras klaidingas iliuzijas. Dabar, kada reikia pačiam žmogui prisidėti, aišku, viena vertus gaila pačiam prisidėti, nes atrodo šiandien va, tuos pinigus norėčiau labiau turėti kišenį, kita vertus valstybės dotacija, kurioje jį preferuoja žmonės su mažesnėm pajamom, kuriems tiesą sakant senatvėj sukaupti yra daug sunkiau. Tai aš neskubėčiau visko reformuoti dar vieną kartą, turint mintį, kad ką tik ta sistema buvo reformuota buvusios vyriausybės, bet konstitucinio teismo sprendimas, bet kuriuo atveju bus labai svarbus. Paskutinis klausimas – ekonominis, finansinis klausimas. Aš buvau pažadėjęs savo tiek daug nekalbėti apie ekonomiką, bet ir vėl kažkaip įsiveliu. Rinkiminiai metai biudžetas ir įsigalioja jau stabilumo pakto reikalavimai dėl 3% biudžeto deficito. Lietuva buvo nusimačiusi šiemet didesnį, bet faktas rodo, kad jis bus labai neblogas procentas. O kas yra labai neblogas? Tai aš radau duomenis tik tai pavasario vėlyvo, tai buvo 2,7%. Tai lyginant su 4,5, tai, kurį yra, tai yra labai neblogas galbūt. Taip, taip. Bet ir net atitinka 3% reikalavimą. Reikia nepamiršti, kad 2% punktai deficito buvo 2% punktais papildomo deficito buvo įvertintas paketas paramos, kuris buvo planuojamas dėl energetikos kainų šoko, kurio tiesiog neprireikė. Tai čia mes nieko labai kažkaip nesutaupėm, mes tiesiog ačiū Dievui, kad konjunktūra energetikos rinkoje buvo tokia, kad tų pinigų neprireikė. Nes pradinis vyriausybės planuotas deficitas be šitų priemonių, tas pamatinis deficitas buvo 2,5% BVP. Tai nėra mažai. Taip, tai ką tai reiškia kitais metais tiems, kurie tikisi asignavimo augimo, geresnio gyvenimo ir taip toliau? Nes, na, kaip ir sakau, viena vertus metai rinkiminiai ir pageidavimų bus daug. Ir tiesą sakant, ir problemų spręstinų yra labai daug.
Kita vertus spaudžia biudžeto deficitas, tai kokia jūsų žinia yra kitiems? Žinia yra labai paprasta. Mes neprognozuojame, kad kitais metais ekonomika mažės. Ekonomika kitais metais turėtų augti. Tiek tik tai, kad ji auks vienženkliais skaičiais auks nominalas ir greičiausiai darbo užmokesčio fondas. Tai galvojant apie tai, kiek papildomų pajamų ateinančiais metais valstybė turės paskirstyti, ji turės papildomų pajamų paskirstyti be jokios abejonės, ji vykdys savo įsipareigojimus tuos, kurie yra numatyti įstatymė, indeksuos pensijas, taip kaip reikalauja įstatymas, indeksuos bazinės išmokas. Toliau diskrecinėm priemonėm mes turėsim kažkokį, na, rezervą lėšų, reiškia iš to likusio pajamų augimo, kurį tiesiog reikės sugebėti kažkaip išmintingai paskirstyti tuo metu, kai pageidavimai bus turbūt daug mažiau riboti. Viena iš interesų grupių mokytojai jau yra viena iš profesinių sąjungų yra suplanavusi streikus ir iškėlusi savo reikalavimų sąrašą. Netmestina, kad prie jų gali prisijungti kitos mokytojų profesinės organizacijos ir po to gali atsirasti ir kitų biudžetinių įstaigų ar tarnautojų ir kitų specialistų gaunančių asignavimus iš biudžeto poreikiai. Ir kaip jūs spręsite dabar su streiku? Pradėkime nuo to. Kaip išvengsti Skvernelio scenarijus, kaip mokytojai lipo pro langus ministerijos? Na, matot, man atrodo, kad skirtumas nuo Skvernelio scenarijus, kaip jūs sakote, yra vienas, bet jis yra esminis. Per tą laiką buvo pasirašytas nacionalinis susitarimas visų parlamentinių partijų dėl švietimo. Ten yra labai aiškus įsipareigojimai dėl darbo užmokesčio ateinantiems metams. Ir vyriausybė ketina tuos įsipareigojimus vykdyti. Tai, ko reikalauja profesinės sąjungos, ypatingai šiais metais, kas yra apskritai net nepadaroma, todėl kad nėra biudžete kažkokių pinigų, kuriuos galėtum paimti ir išmokėti dabar, kaip padidinta darbo užmokestį. Tai aš sakyčiau, kad tai yra derybinė pozicija, taip ją įžiūriu kaip į derybinę poziciją, bet toliau vyks derybos ir dėl kažko tikiuosi, kad susitarsim. O dėl ko jūs esate linkusi susitarti? Manau, kad dėl to, dėl ko jau yra susitar. Tai čia nepapildomi susitarimai? Tai yra papildomų tam tikrų dalykų, kurie yra reikalavimuose, sakykime, dėl krūvių skaičiavimo, dėl klasių dydžių ir taip toliau ir panašiai. Manau, kad tuos dalykus tikrai ministerija yra linkusi spręsti ir tuos sprendimus ras ir su viena profesinė sąjunga ir su kita, nes mes turim kelias kolektyvinės sutartis, kas truputėlį komplikuoja dalyką, bet dėl darbo užmokesčio sprendimas bus universalus, kokia profesinė sąjunga bebūtų. Ta prasme, negali būti kažkokio sprendimo dėl darbo užmokesčio pono Navicko profesiniai sąjungai, bet ne kitai profesiniai sąjungai. Tai be jokios abejonės tarsime su abiem profesiniam sąjungom dėl to, kaip įgyvendinti nacionalinį susitarimą. Nacionalinis susitarimas reikalauja 130-150% santykio 24 metų pabaigoje. Kai vyriausybė ruošia savo programą, na, mes galėtumėm pagudrauti, kaip kartais būdavo anksčiau daroma, numesti tiesiog problemą metų pabaigai ir pasakyti, ten metų pabaigoje vieną mėnesį kažką padarysim, o toliau tegu sprendžia ta vyriausybė, kuri sudarinės 25 metų biudžetą. Bet mums tai pasirodė nepadoru, todėl mes savo programą įsirašėm dar griežčiau ir konkrečiau, kad tai yra rugsėjo mėnesį, tas santykis turi būti pasiektas. Vadinasi, mes planuosim atitinkamai darbo užmokesčio didinimą, kad kitų metų nuo rugsėjo pirmos tas 150-150 santykis būtų pasiektas. Koks bus pirmas etapas, mums dar reikia susitarti. Visuomenė nurezonavo informaciją, kad lietuviai maistą išleidžia tiek pat, kiek vokiečiai ir patenkame į 12-ką Europos Sąjungoje pagal išlaidas maistai. Ir vėl pasipylė pasiūlymai ir klausimai, kodėl vyriausybė nedaro nieko. Na, tarkim, tradicinis klausimas dėl PVM maisto, ką daro kaimynė Lenkija ir kitos šalis dėl prekybos centrų darbo laiko sekmaniais ir taip toliau. Ar jūs manote, kad apskritai, kad nieko daryti ir nereikia iš tokių panašių pasiūlymų? O kuo prekybos laikos sekmadieniais padidina maisto prieinamumą? Ar sumažina išlaidas? Siūlytojai sako, kad tai didina konkurenciją ir galima numanyti, kad tai mažina kainas. Na, žiūrėkit. Ar Lietuva yra pasmerkta būti brangia šalimi tiesiog? Lietuva yra maža šalis. Ir čia turbūt yra esminis dalykas, ką mes didingi esam, bet vis dėlto teritoriškai gyventojų skaičium perkamąją galią mes esame maži. Ir su Lenkija tas lyginimas, jis yra šiek tiek komiškas, todėl kad 40 milijonų šalį lyginti su 3 milijonų šalimi, turint mintį, kad toje šalyje laisva konkurencija, sovietinės
sovietinio režimo atveju ji neegzistavo, bet nebuvo taip, kad iš viso jokio verslo nebūtų, ko nebuvo čia, išskyrus spekuliaciją draudžiamą baudžiamuoju kodeksu. Tai akivaizdu, kad visai kitokia yra rinka ir dėl savo dydžio, ir dėl savo tradicijų, ir dėl savo konkurencingumo. Lietuvoje, na, žiūrėkit, jeigu prekybos tinklai nemato problemos dėl to, kad kaip dažnai rašoma antraštėse, tiek ir tiek lietuvių važiuoja apsipirkti į Lenkiją, tai vadinasi, konkurencijos problemos nėra. Nes jeigu ji būtų, tai tada prekybos tinklai mažintų kainas čia. Bet prekybos tinklai yra pasiryžę perleisti šitus klientus Lenkijos prekybininkams, nes nemato dėl to kažkokios didelės problemos. Tai, man atrodo, reikia žiūrėti tai kaip į vieną didelę rinką vis dėl to, ir tas kaimininė šalis, kurią šalia turime, juoba, kad ten yra dar savo specifikos. Yra zloto kursas, kuris yra kintamas euro atžvilgiu ir skirtingais momentais gali susidaryti skirtinga situacija. Bet dabar viskas dabar atrodo taip, kaip ir turi atrodyti pagal ekonomikos vadovėlį. Praėjusiais metais buvo didžiulis kainų šokas. Baltijos valstybėse maisto kainoms ir energetikos kainoms tikrai tenka labai didelė išlaidų dalis ir ta šokas dėl to buvo pakankamai didelis ir mes turėjome labai aukštą infliaciją. Dabar mes turime defliaciją 4 mėnesį iš eilės. Ir maisto kainų mažėjimą taip pat. Ne šiaip, kad nedidėjimą, bet jau matome ir mažėjimą. Tai dabar ateiti čia dar ant viršaus ir pasisiūlyti savo sumažinti biudžeto pajamas ir atitinkamai galimybės finansuoti visas sritis, nustatant pridėtinės vertės mokesčio lengvatą, tai aš girdėjau prezidento patarėją apie tai kalbant prieš mėnesį, bet matyt, net prezidento patarėjas nusprendė, kad neverta šitos iniciatyvos siūlyti, nes aš jos niekur nemačiau. Ir paskutinis klausimas apie jūsų ir partinius reikalus. Jūsų partija jau kelia po truputį jūsų kandidatūrą į prezidento rinkimus. Na, skyriai norėtų jūs deleguoti, dalyvauti prezidento rinkimuose pirmiausiai partijos viduje, o po to jau ir Lietuvos masteliu. Koks būtų jūsų atsakymas? Na, kai reikės tą atsakymą pateikti, aš ir pateiksiu. Jau tą patį sakiau visiems kitiems ir jums tą patį pasakysiu. Viską savo laiku. Suprantu. Dėkoju jums. Ačiū žiūrovams. Iki kito trečiadienio. Visa geriausia.